Čekijoje, Ispanijoje, Portugalijoje, dabar Kipre, dabar kalba apie Sloveniją. Dar Italija gali vis nemalonių surprizų padovanoti. Prancūzija didžiulis turi skolos kiekius. Kas atsitiko? Finansų sistema, pasaulinė finansinė sistema remiasi optimizmu, kad viskas bus geriau, kad vis daugiau. Nes kas yra investavimas? Įdedi pinigus, gauni daugiau. Tai visi deda pinigus, visi gauna daugiau. Kas atsitinka, turim daugiau pinigų, bet turi būti daugiau prekių ir turi daugiau būti paslaugų. Jeigu jų nėra, o pinigai tik tai didinami, tai arba turime didžiulę finansinę krizę, kokia dabar bręsta pasaulyje, arba turėsime milžinišką infliaciją, hiperinfliaciją, anksčiau ar vėliau, kuri irgi gali atsirasti. Tai tol, kol energijos resursų ir kitų resursų netrūko, o vis atsirasdavo didesnį kiekį kasmet, buvo galima planuoti, visi išmintingi žmonės numatydavo 5%, 9%, 12%. Žinojau, kad bus daugiau pinigų, investuos kur nors, baigė investicinį ciklą, turės daugiau turto, galės daugiau naudoti. Bet dabar jau taip nebeišeina. Dabar jeigu padidėtų vartojimas, tai tada ir naftos kaina vėl šoka į viršų. Tai užtat yra tokios įdomios diskusijos dabar. Tai galima... Labas. Diržų varžymą pritaikyti Europai. Juk visi žino, kad diržų varžymas neišspręs problemas. Nu, pavyzdžiui, sakykime, ispanai turi tiek ir tiek skolų. Ir dabar jiems yra austerity, arba diržų varžymas politika liepiama. Reiškia mažinti mokesčius, apkarpyti valdžią, mažinti kreditų išdavimą. Apkarponas ir tokiais atvejais. Jo. Tai kas gaunasi? Tai tada valstybė mažiau uždirba ir mažiau gali savo skolą gražinti. Tai nelogiška. Ir kuo daugiau karpai viską, kuo daugiau verži, tuo mažiau žmonės gali savo skolas mokėti. Tai kur čia logika? Dabar bedarbystė 25% yra Ispanijoje didžiausia iš Europoje. Jo. Vienintelė logika yra, aš sakyčiau, tie, kurie valdo ekonomiką ir finansus, žino, kad jeigu leisime jiems augti, tai pradės jie naudoti daugiau resursų ir vėl turėsime didžiulį pakilimą ir tada dar didesnę problemą. Tai štai, sakyčiau, ilgas atsakymas, kaip įveikti šitą slibiną, kaip kovoti su internacionalinė sistema, norėdamas nacionalinę, kai tokie galingi yra mūsų priešai. Tai aš sakyčiau, mūsų priešai labai rimta krizė pergyvena šiuo metu. Pati rimčiausia yra žaliavų stygis. O ant tos krizės, o tokie maži žvirbliukai, ką jie turi savo pasibert, kad jie galėtų, vadinkim, palyginti. Kartais daugiau negu iš pirmo žvilgsnio atrodo, nes aš atsimenu, nu, kai atvykau į Lietuvą ir klausydavos Brazausko kalbų ir tiek televizijoje, tiek asmeniškai, tiek ir auditorijose, tai jis nepavargdavo žmogus visiems pasakot, kokie mes silpni esame, bejėgiai. Nieko mes negalim be Rusijos padaryti, nei žaliavų mes turime, nei energijos, nei rinkų, nieko. Ir dabar mes norim kažkokią nepriklausomybę, nu čia nerimta. Bet iš tikrųjų tai nėra taip, kaip sako, čia yra, sakyčiau, daugiau rusų priemonė demoralizuoti mus, kad mes būtumėm daugiau palankus imperiniam valdymui. Iš tikrųjų, jeigu paimti energiją, tai mes turime resursų, tik apie tos resursus nebuvo kalbama. Tie resursai, tai miškas pirmoje vietoje. Ir šiuo metu visoje Lietuvoje matosi, kad miško vartojimas energijai auga, nors ir valdžia stabdo. Ir faktinai neskatina, bet pati ta dujų kaina yra tokia didelė, kad tiesiog neturtingesni rajonai priversti yra tą daryti, kitaip žmonės. Bet klausimas, ar mes galim remtis tais ištekliais, kurie baigėsi? Ne, tai yra atsinaujinantis. Bet
tai iki tam tikro laipsnio. Bet tai yra gan lėtai atsinaujantis. Tai ar nebus taip, kad tas išteklius baigsis ir mes kažko kito turėsim ieškoti, bus jau. Bet mano skaičiavimais biokūras, reiškia tie žirvyčiai, 10% Lietuvos teritorijos. Jeigu užleidžia, mums užtenka. Aš skaičiavau. Tai aš pats ir parašiau tos straipsnius. Bet aš sakyčiau, pirmoji vietoje yra miškas. Miškas šiuo metu realiai duoda mums 23, padengėme 23% šilumos poreikių centralizuotose sistemose. Ir tas skaičius lengvai gali iki 40%. Kiek teko daug bendrauti su miškininkais, su ekonomistais. O bėdos kolūnai iš tikrųjų, dabar va šiandien kaip tik naujienos. Tai aš tik norėjau baigti dėl tų miškų, tai dėl miškas yra atsinaujinantis resursas ir jis gali bent 40% mūsų šilumos poreikių padėkti. Miškas yra per daug brangus dalykas, čia tie žilvyčiai žiūrėtiškai, kurie auga 7 metrus į metrus. Jo. Tai yra geresnė išeitis. Jo, čia aš dirbu būtent toj srity šiuo metu. Tai va būtent. Jo. O bet miškas tai čia per brangu, tik atliekos visokas. Tai apie jas ir daugiausia kalba. Vien kažko politikėlį nesusitvarkys, jeigu lenks nebus paruošta. Ne, bet esminis klausimas, ar negalim paimti kokios Norvegijos pavyzdžio, kai mediena pas juos yra miškai tiek saugomi, kad nereikia importuoti, ta prasme, tiksliau importuoja tik tai ir jiem gaunasi pigiau, plus elektros kainos, sakykime, Norvegijoje tai yra palyginus jėkingos. Nu, jie dar turi vandens telkinių, hidroelektrinės labai padengia daug elektros, bet paimkime kaimyninę šalį, Suomiją ir Švediją. Tenai 70% šilumos padengiama yra iš jų miško resursų. Dalį jie importuoja, kaip jūs sakot, bet aš nemanau, kad taip yra, kad nieko jie nenaudoja. Bet minimaliai naudoja. Sakau, Norvegijoje, žinau, teko susipažinti su situacija. Negaliu pasakyti dėl Norvegijos, gal taip yra, bet Švedijoje ir Suomijoje tai daugiau naudoja savo miško resursus, kiek aš žinau. Nesakykime, kad tie patys, kaip čia žemės plotai dirbonuojantis yra, tai galima taip pačiais tai irgi, jo kurų išnaudoti. Nes mišką kertant, sakykime, gan greitai, labai greitai reikia atliekas vartoti ir tos žilvyčius. Taip, tai mes porą savaičių tyrinėjom šitą klausimą, čia dabartiniai savo darbovietėj, ir paskui parašėm straipsnį, nu ten mano vardu buvo Delfi. Kiek kainuotų nepriklausomybė, energetinė nepriklausomybė. Suskaičiavom, kiek reikia litų apšildyti Lietuvos būtus dujomis. Tai, sakykime, pusantro milijardo reikia. Litų. Čia metams ar kiek? Metams, taip. Dabar kiek kainuotų sudinti, nuimti derlių, nuvežti jį, susmulkinti, patrešti, tik žalės, viską tą žinom. Ir nu, per, sakykime, porą dešimtmečių, nes nepadarysi per metus. Mhm. Tai aš pats nustebau, išėjo, kad 4-5 kartus pigiau yra auginti savo kūrą, negu rusams mokėti. Nes mes jo importuojam. Mes dar nežinom rusų visos išlaidas, mes nežinom, kiek kainuoja magistralių išlaikymas. Neskaičiavom personalo, neskaičiavome daug dalykų, kurie, nu, gal tikri ekspertai žinotų. Tai ta disproporcija gali būti dar didesnė. Mes tiesiog esame melžiami šiuo metu Rusijos ir jų. Nu, tai gamtinės dujos 100% importuojama, elektros energija 60% irgi Lietuva importuoja, beje, iš Rusijos. Tai štai yra ta nepriklausomybė ir čia būtent nereikėtų eiti į artimo konflikto su Europos Sąjunga. Europos Sąjunga tiesiog ir skatina iki tam tikro laipsnio šitą dalyką. Tai galima nepaskelbus karą globalizacijai eiti to keliu, būtent įtvirtinti energetikoj savarankiškumą. Dabar ką tai reiškia, dabar Grybauskaitė pasikvietė energetikos ministrą pas save. Na, jei rūpi, kad čia monopolistas, no, Rubikonas konkrečiai, įsiviešpatauja biokūro rinkoje. Bet čia yra problema, ją reikia, negalima leisti monopolistui valdyti, o tokia padėtis yra dabar, tai negerai. Bet dar svarbiau buvo
skaičiai minimi. Prieš 3 metus biomasės rinka Lietuvoje buvo 1 milijonas kubų. Po metų 1,5 milijono kubų. Šiais metais 3 milijonai bus kubų. O faktinai miškuose užauga 7 milijonai ir daugiau kubų medienos, kur galima naudoti nesunaikinus mišką. Ir reiškia, mes einam pakeliui. Tada suskaičiuot maždaug tą vertę, tai gaunasi, kad jau dabar kokie 150-200 milijonų sukinėjasi Lietuvoje. Kažkas turi nupjauti tas šakas, susmulkinti jas, tai yra mūsų žmonės, vietiniai žmonės, rajonuose, kur bedarbystė yra didžiulė. Ir reikia transportą nuvežti tą viską į katilinės. Organizuoti reikia viską. Jo, ir mokėti algas, kurios lieka čia. O kai deginam dujas, viskas eina stiprinti ir Rusiją. Plus darbo vietos, viskas, infrastruktūra, jo. Plus mokesčiai Lietuvoje lieka. Tai aš sakyčiau, tie, kurie bijo atviro konflikto su Eurosąjunga, tai bent jau pasirinkime energetinę nepriklausomybę ir ginkim tą, ir tada tikrai išryškėtumėm kaip aiškia pozicija turinti žmonės dėl nacionalinio klausimo. Savo tas idėjas tik tai Delfyje skelbė, tai turit spaudoje. Ne, tai aš šitoj srity dirbu jau 10 metų, tai kas visur, valstiečių laikraštį ir televizijoje, bet čia jau aš nenoriu per daug šitą akcentuoti, nes čia aš asmeniškai esu susijęs su šito. Aš daugiau norėčiau kalbėti apie biomasę, nes faktinai mes nesuprantam, kad žilvičiai tai ateities dalykas, bet dabar dar mišką galima. Dėl eko tantų suvo, sakykime, dėl tų pačių biomasės ir taip toliau pakalbėjom, o kaip dėl branduolinės energetikos? Na taip, jo, mano ankstesnė pozicija buvo, jeigu jau turėjome tą Ignalinos atominę, reikėjo ją laikyti, nes pagal specialistus jinai buvo saugi. Bet kas atsitiko, jau atsitiko. Ir Vagnorius, jeigu atsimina, tuomet lenktyniavo Vagnorius su Estija, kas pirmas gaus pakvietimą derėtis dėl Eurosąjungos. Ir mes negavome. Tai jis be galo užsirūstino. Aš kaip tik tuomet buvau Euro komitete. Ir jautėsi tas. Tai tada atėjo ta iniciatyva, reikia ko greičiau sutikti dėl Ignalinos ir tokiu būdu pasivyti Estus. Tai dėl šitos tuščios ambicijos, kažkokia tai absoliučiai bevertė konkurencija su Estais, kur visai mums nereikalinga, atsisakymą 80% savo energijos šaltinių. Ir čia tikrai aš galiu patvirtinti savo asmeninės patirties, kad tai buvo. O ar verta plėtoti? Tai, bet aš nebaigiau dar atominę. Bet kuo daugiau aš studijuoju ekonomiką ir kitus reikalus, ypač politinius, norėtųsi kuo mažiau tokių dalykų, super centralizuotų, super kapitalo intensyvus. Jeigu einame jau atominės keliu, tai dar daugiau stipriname tos ryšius su globalistais, su bankais, su tarptautiniais bankais. Ateina milžinas į mūsų šalis. Anksčiau tai... Bet stambus objektas daug darbo vietų yra pelnas. Per kiek laiko mes pastatytume tą? Per 10 metų, taip? Nebus kam naudoti energiją. Kiek kainuoja brangiai? Skaičiau, kad Japonija po 30 metų planuoja atsisakyti branduolinės energetikos. Tai mums kaip ir neapsimoka. Kiti sako, žiūrėkite į Suomijos pavyzdį. Tenai jau 3 kartus, 5 kartus jau pabrango jau. Suomiai numatė nikelio rūdynus. Jiems reikalinga ta elektrinė. O mes ką? Kinai 200 atominius atėjus. Mes čia kalbam apie visuosius strateginius tenais projektus, kažkokius planavimus, viską, bet vieno vienintelio dalyko, šituose metmenyse yra pažymėta korupcija. Viskas dėl ko prasideda, visa betvarkė tiek valstybė, tiek pasaulyje, dėl korupcijos, dėl vadumo, to noro, kuo daugiau man. Kasmet milijardas per viešuosius pirkimus dingsta, tai yra penktadalis biudžeto. Būtent aš teisį labiausiai kompetentingas, esu teisininkas, esu ir praktiką užsiemu. Tai pačią situaciją, pačią teisinę bazę Lietuvos, kaip pamatau, tai baisu darosi. Baisu. Reikia kartais įrodinėti tokius dalykus, kad sviestas yra sviestuotas, apie ką mes tada kalbam.
Tai va, jeigu valdžioj bus tokie asmenys, kurie linkia į korupciją, tai bus ir ta kriminogeninė situacija tokia nepavydėtina ir niekada nebus tos tvarkos. Mes galim turėti idėjų, projektų, šiandien planus visokius, viską taip jie reikalingi, bet reikalingi žmonės. Bet čia labai įdomi tema. Čia yra svarbiausia. Aš sutinku, neseniai Tarptautinės valiutos fondas išleido studiją apie offshore'inės salas ir priejo, na, skaičius pateikė fantastiškus, ten išeitų, kad koks trečdalis pasaulio turto yra slepiama nuo valdžios. Ir dar parodė, kiek Rusijoje ir kiek Lenkijoje. Aš neradau Lietuvos. Bet Lenkų buvo tenai kokie 500 milijardų paslėptų pinigų, kurie neapmokestinami, bet laikomi užsienyje. Bet jeigu dabar pinigai būtų legalizuoti, klausimas, kokia infliacija būtų. Jo, bet čia dar kita klausimas, čia kitas. Bet dabar per Kipro krizę, jeigu kas skaitė, ryte buvo toks įdomus straipsnis, trumpai apie tai kalbėjo, kiek lietuvių turtuoliai, senukų vadas, ten visokie finansų patarėjai, kiek jie prarado milijonų. Ir tada, žinoma, reikia tą skaičių padauginti iš tų kitų offshore'inių, kurie yra. Tai Kipras ne pats didžiausias pagal mane. Tai daugiau. Tai jeigu Lenkijoje 500 milijardų, tai sakyčiau, Lietuvai drąsiai galim sakyti kokie 40 milijardų. Tie patys žmonės. Nu, žmonės patys. Kiek valstybės skolų padengti būtų galima. Nu, aš turiu omenyje elitą. Tai tas pats elitas. Valstybės galėtų padengti. Taip. Bet 50 milijardų. Taip, bet čia, aš sakyčiau, yra korupcija. Čia yra nebūtinai ekonominiai dalykai, bet čia yra nuomonės, čia yra požiūris į savo valstybę, į savo liaudį, į save. Koks santykis, nu, žinoma, aš iškeliamas iki aukščiausio, o tauta ir mano kaimyna niekis. Tai viską, ką aš uždirbu, čia aš slėpsiu. Čia, žinoma, ta Europos Sąjunga, aš visas pats pirmatinis žingsnis turėtų būti savo viduje, reikia susitvarkyti. Reikia tas pačias sąlygas Europos Sąjungos stojimo pasižiūrėti, ar jos buvo teisėtos, taigi valstybės kompetentingos savo jurisdikcijos ribose priims sprendimus, kad tos sąlygos pažeidžia konstituciją, įstatymus ir panašiai. Bet to nedaroma dabar visi strateginiai objektai. Elektrinės, visos termofikacija, ir visi korupcija, visi privatizuoti objektai, tai ką mes niekada nieko neturėsim, nes visi strateginiai objektai. O jeigu Mažeikiai atėjo į Lietuvą ir išdalino vokelius, tai kaip su Hitačiai gali... Aš bijau, kad gali būti tas pats. Čia net klausimo neturėtų kilti. Tai aš sakau, aš dar to atsakymo neturiu jūsų klausimui, bet kuo toliau, tuo mažiau palankiau žiūriu. Bet panaikinus tą visą, sakykime, neatsižvelgiant į tą korupcinę visą, ar ta energija mums yra labai naudinga, ar geriau būtų keisti kažkuo? Pajėgumų turime, deginam dujas, šiek tiek generacinė yra, bet gali būti, kad net ir tom dujom pigiau bus. Palaipsniui pakeičiant, gal kažkas būtų, aš bent jau kaip įsivaizduoju. Dabar norėjus paklausti dėl tos pasaulinės krizės. Dabar siaučia visam pasaulį ir pas mus. Dabar pradžiai žiūrėkit, Amerikoje bankrutavo du bankai, Merrill Lynch ir Lehman Brothers. Ir dėl šitų dviejų bankų prasidėjo pasaulinė krizė. Yra mašinos, yra įrengimai, yra dirbantieji, yra žaliavos. A, žiūrėkit, kas čia daros. Nėra žaliavų, va čia. Nu, gal sumažėjo, bet jos yra. Jos sunkiai pasiekiamas, labai brangios ir pagal esamą struktūrą, kaip viskas suorganizuota, neišeina. Tai gal vartojimą sumažinti, jeigu žaliavų mažėja, mažinti vartojimą. Tai šitą ir daro, bet niekam neaiškina, na, kodėl yra tas diržų vežimo, tas bumas. Nes, sakykime, su automobiliais tai labai paprastai išsisprendžia, kurio klausimas tai etanolis. Ir žiūrėkite, tos krizės visai nejuto Baltarusija, BVP, realiai kur kažkiek Baltarusiai pajuto, kažkiek atsimenate vienu metu su valiuta. Jo, kada ne. Jo. Vienu metu. Su mediena gali būti padaryti, kad tai vienamasis būtų. BVP augo
laikinai naudoti, kol mes sugebėsime. Jie gauna energiją, man atrodo, ne pasauliniam kainom, pagal sutartį su Rusija. Bet ten labai daug skolų yra, kurios lieka kažkaip nesumokėtos. Ar ne? Nu, tai gal, gal kas nors geriau žino apie, apie Baltarusiją. Nu, augimas, aš žiūriu maždaug 10%. Aš įtariu, kad, kad taip dėl, dėl viso pikto, reiškia, gauna oficialias pasaulio kainas, bet kai nesugeba sumokėti, kažkaip yra nurašoma. Nu, perima kontrolę, daugiau gauna įtakos. Nu, kinijos ekonomika beveik tos kinijos labai mažai jaučia ką. Viskai krito BVP, bet nuo 10 iki 7. Nes ten gamyba persikėlusi, paprasčiausiai. Ir nejaučia krizės. Bet klausimas, koks pragyvenimo lygis. Žemba, mes augo dabar šiek tiek stipriai. Išaugo, jo. Bet provincijos buvo daug stipresnis. Su jumis aš sutinku, valstybė turi daugiau reguliavimas valstybės. Turi daugiau reguliuojimo. Sakykim, vertinimo. Tai aš pasakyčiau, visų komunizmas, didžiosios miestuose, tose visose metropoliuose, bet visiškas liberalizmas. Laisvoji rinka klesti puikiausiai. Toks mišinys yra, įdomus dalykas, kad per 10 metų pakilo labai didelis, tarkim, turistas skaičius, vidurinioji klasė kažkokia atsiranda pas jo. Žiūrėk, į sovietų. Yra sovietinių miestų daugas traustas gyventi. Liko tik 8% gamybos. Klausimas, ar uždavės vartojama didžiosiose šalyse, Kinijai nebūtų šakės. Kokios šakės? Tai gamybos stoja automatiškai. Aš dar arba gamybą perkelė iš Kinijos į tarkimį, o kurių šalys vėl atgal, tai vėl tada prasės. Kaip čia straipsnėse, kai kur yra dėstama. Man atrodo, yra dar svarbesnis dalykas negu ekonominiai, finansiniai dalykai. Tai yra žmonių nuotaikos. Ir kaip jie žiūri į savo šalį. Jeigu žmonės pratinami žiūrėti savo valdžią nerimtai, jie žino, kad nieko jie rimtesnio nesprendžia, bet aukščiau viskas yra nuleidžiami. Tai kas tada atsitinka? Tada žmonės mažiau gerbė savo valdžią, jie mažiau yra linkę klausyti jos. Patys valdžioj irgi žino, kad jie vaidina daugiau negu sprendžia. Ir tai demoralizuoja jų veiksmus. Tada jie atsitraukia nuo darbo, nuo kūrybos, nuo pastangų pagerinti gyvenimą mums, į pastangas pagerinti gyvenimą savo ir savo šeimai. Tai aš sakyčiau, šitą globalizaciją, kuri tokia lygtai labai pažangi ir neša laimę ir gerovę visiems, tai iš tikrųjų yra daugiau atneša problemas susijusias su kolonizacija. Ateina kolonizatorius, jam reikia vietinių žmonių, kurie padės jam valdyti. Jis pats labai sunkiai valdyti svetimą valdžią. Visuomet visais laikais reikėjo vietinių remėjų. Bet tie vietiniai remėjai beveik iš, be išimties pasidaro labai korumpuoti žmonės. Nes jie rimtai nežiūri į savo darbą. Jie žino, kad tikra galia yra ne jų, bet kolonizatoriaus. Jie bent išnaudos nelabai gerą padėtį savo asmenį gerovę. Nes vienas dalykas, tai ką kolonizuos, kai nebeliks ką kolonizuoti. Nu jo, karas, bet aš sakyčiau, mūsų žemė. Turime demoralizuoti. Pinigais perka Brazilijos džiunglės, kvadratiniais kilometrais. O Landsbergas pasiūlė va šitą žemę. Va, ir jam turbūt galvytė paglostis. Aš prisimenu, Landsbergas sėdė į televizijos ekrane su Šleževičiu ministru pirmininku. Ta Šleževičiu skulptūringai, Landsbergas, nesiruošiam lysti prie tų, kuriems galbūt nuskylo. Prašau, aukščiausias valstybės vadovas, nesiruošiam lysti prie tų, kuriems galbūt nuskylo. Taip. Nes jam tik vienas ir tas pats. Ne, jis yra, nenori apie jį kalbėti, jie daugiam gerai garbė čia. Dabar, kodėl nebuvo krizė Šveicarijoje, Norvegijoje, aišku, kodėl Suomijoje nebuvo krizė ir Danijoje, kodėl? Todėl, kad visuomenėje yra branduolinis kolektyvas. Taip. Ir dabar mes daug kartų kartuom, tik nežinau, ar jūs įsisąmoninau. Tautininkų pagrindinė idėja kuri? Tautininkai tai yra branduolinė besąlygiai ištikimų Lietuvos valstybė ir tautai žmonių grupuotė. Ir jeigu mes pagal šitą kriterijų rinksim, mes turim prasme. Taip. Jeigu ne, tai aš nesuprantu, kas čia dar vienas socialdemokratai, kokie nors demokratai, ne, čia kas čia, tokios jeigu streikos. Iškeli tautą ne. Į vertybę. Tautininkų esmė yra ta, kad mes privalome lysti valdžios tarnybas, būt kontroliuojančia, būt skundžiančia, būt policijos remėjais, būt visur. Mes turim perimti Lietuvą, suprasti. Ypač vietimo pradėti, reikėtų. Šitie visi, jie nuvarys mus iki kolonijos ir dar vieną elektrinę statys, iš visi išmausime emigraciją, kadangi pinigų nebus visai.
tai sakyčiau, yra dar svarbesnis už visus tos ekonominius dalykus. Tai yra žmonių požiūris į savo valstybę, į savo tautą. Jeigu tauta ir valstybė yra laikoma vertybė, didelė vertybė, tai tada atsiranda motivacija bendradarbiauti, dirbti kartu, o ne plėšti viens kitą, apgaudinėti. Šitiems ir plėšia. Tai būtent tą ir dabar turime. Tai pirmas dalykas yra principai. O pirmas principas, man atrodo, tai yra tauta. Čia yra pats aukščiausias, svarbiausias dalykas. Jeigu iškeliam jį iki tokios padėties, tai tada prasideda jau darbas atkuriant tvarką, kovojant prieš korupciją ir įtraukiant žmonės. Na tai yra dvi doktrinos, tarkim, yra tautiškumas, yra mes, ir kosmopolitizmas, liberalizmas, tai yra aš. Ta prasme, kurį tu prasme eina? Arba jie sakytų ne tik aš, bet visas pasaulis, žmonija. Bet žmonija... Bet tai abstraktų yra. Tai yra abstraktus dalykas, visos žmonijos negali numylėti, gali mylėti tai savo artimus ir dirbti su ir negali artimais. Mylėti visų, jeigu nemyli savų. Nu, yra hierarchija vertybių. Pirmiausia, savo vaikai, žmona, šeima, giminė, bendruomenė, visuomenė, tauta ir tavo valstybė. Po to eina žmonija. O štie ne. Jeigu iš viso reikia žmonės. O kaip tai? Galima. Mes privalom žmonija. Daug problemų turės ateityje. Ir tokių valstybių, kolektyvų, bendruomenių, visuomenių kolektyvinių prasmė yra ruošti žmonės tinkamus ateities gyvenimui. Pilna vertė valstybė ta, kuris sugeba ruošti. Ir mes kaip būna vazavojamus, kiek jūs paruošti, kiek mes galėjom ruošti. Dabar netgi dabar negalim, globalistam ateis. Debilizmas visuotinis, bet to patys gabiausiai žmonės kažkur. Ką mes galim ruošti? Va taip atsikalbinėti, reikia, čia mes turim susirinkę dar. Aš siūliau, bet turbūt reikia vieną kartą visiems susėsti ir aptart, ką mes turim visiems kitiems šnekėti. Kas tautininkai, kokie mūsų principai, ko mes norime ir atsikalbinėti į lenkų šovinistų visokius priekaištus ir rusų. Aš galbūt toksai, aš tarsiu einu, bet aš girdėjau daug. Ir ten šnekėti reikia, kad visi žinotų ir standartizuoti atsakymai turbūt vyrai. Atsiprašau, jūs. Aš nekėjau apie didelę patirtį Lietuvoje, 20 metų, tai stikėjau. Jeigu dabar žiūrint ir tam tikrą politinės pažiūras jūsų, sakėt, kad jau jos aiškiai evoliucionuoja. Taigi, tai ar tai reiškia, kad dabar jau jūs ateinat į tautininkų gretas ir galvojat galbūt ir apie vadovaujantį kokį vaidmenį? Ir jeigu taip dar konkrečiau žiūrint, kadangi ten jūsų tam agitaciniam lapelėje pasakyti, kad jūs ir materialiai žmogus esat apsirūpinęs, duonos kasnį turi. Buvo taip. A, buvo, a dabar jau nebe. Ne, jau. A, tai suprūt, 20 metų padarė savo. Jau padarė savo, tai matot, iškyla klausimas, tada gali idėjų turėti labai daug. Jo. Visos tos globalios, aš atsiprašau, kad šneku jos svarbios pasauliui, bet jos pavyzdžiui, man kaip piliečiui, tik pasišnekėjimui, o šiaip gyvenimui, man svarbu, kas dedasi mano namuose, Lietuvoje, mieste, kaime. Tai dabar iškyla klausimas, kokiu būdu jūs ateinat į tas mažasias idėjas ir su savo tuo patirtim veikla galit reikštis. Konkrečiai neturiu planų, bet galiu pasakyti dėl to vadovavimo. Buvo vienu metu toksai, tokios pastangos mane iškelti į tautininkų pirmininkus. Buvo tokia iniciatyvinė grupė ir žinoma, tai neįvyko. Po to buvo šiek tiek gal kritikos, iš pono Kundroto, jo knygoj bent skaičiau, kaip jis aprašė, kaip tas viskas vyko, jis rašė apie tautą. Tai jisai sakė, lyg tai buvo paruošta mano kandidatūra, o aš palikau juos. Reiškia, praktiškai dieną prieš. Ne, yra svarbu, aš tik norėjau, kadangi viešai tai buvo pasakyta, tai aš tik norėjau gal pusiau tai viešai ir atsakyti. Dar prieš pradedant zondavimą buvo sutarta, jeigu tautininkuose nariuose bus dauguma prieš stojimą į Europos Sąjungą, nes man atrodė pats svarbiausias tas klausimas buvo, tai tada aš kandidatuoju. Bet jeigu mes apvažiuojam visus skyrius, kiek galima per metus ir matome, kad nėra tos daugumos, tai tada aš nekandidatuoju.
Tai taip ir buvo, mes važinėjom, daug kur kalbėjom, labai buvo įdomu, nesakyčiau, kad čia prarastas laikas, bet ponas Kundratas labai pergyveno, sakė, lyg tai are, ir joks rezultatas. Bet rezultatas buvo toks, trečdalis narių buvo prieš stojimą, trečdalis neapsisprendė, trečdalis buvo už stojimą. Tai tokiu atveju aš tai nenorėjau tada vadovauti tokiai partijai, kur nėra aiškios pozicijos tarp narių. Partija turėtų būti daugiau vienalytė, kad būtų ką nors galima daryti. Jeigu ne, tai visa energija bus skirta vidiniams tik tai. Na, bet iš tikrųjų kiekviena idėja eina klijuojasi aplink lyderį, iš tikrųjų tas lyderis ir tempia tą idėją. Galbūt, gal aš blogai pasielgiu, aš nenoriu pasakyti, kad aš teisus, o jie ne. Gal aš turėjau įstoti ir kovoti, bet aš turėjau dar ir kitų priežasčių. Vienas dalykas tuo metu tautininkai gavo finansavimą iš Amerikos tautininkų ir tai leisti tą leidinį tautininkų žinias. Bet aš žinau, kokie Amerikos lietuvių yra, koks požiūris, integracija į Eurosąjungą ir buvau tikras, kad jeigu ateisiu į tautininkus ir pasisakysim prieš Eurosąjungą, nustos finansavimas ir tada iš karto jau bus smūgis finansinis ir reiškia su mano ateimu iš karto tautininkai pradėjo silpti. Tai tokie buvo mano motyvai ir... Jie ir taip nusilpo tada. Tautininkų tas laikraštis savis negalėjo daryti didelės politikos, bet šiek tiek darė. Kas yra? O kadangi jūs dabar kalbate ir galimus... Reikia tą prasme tautininkai tokio, kad būtų daugiau revoliucijų. Tai turi daug pažinčių. Ar jūs nežinot, pavyzdžiui, Lietuvoje yra jau, kaip jūs sakėte, bagotų žmonių ir milijonierių, o gal ir milijardierių, kuriems taip pat būtų tautinis interesas svarbus ir kuris galbūt galėtų eiti su tautininkais. Aš tik žinau, kad mes referendumą kalbinom verslininkus, tai žinot, visi buvo už stojimą. Jie tikėjosi išmokų, gal konkrečios paremos, arba gal padidėjusią rinką. Kiti kalbėjo apie muitinės, kad muitinių nebus lengviau bus vežti. Tačiau orientuota į... Tai anksčiau buvo, gali būti, kad dabar yra kitaip. Būtent, aš tai klausiu. Dabar partijų finansavimo įstatymas yra labai įdomus, tai kad labai sudėtinga, pavyzdžiui, privačiam žmogui aukot partijai. Čia gal Povilas daugiau pasakyti. Jaunikai taip ir nebūtų, jos gali visada panaudoti tautinę idėją. Tai yra tam tikras reikos. Tai nesunku padaryti. Bet turint pinigų galima ten vis tik įsivaisinti iš Europos Sąjungos gniaužtų. Koks kelias? Tai sakyčiau, gerai turėti partiją, kuri užima kritišką požiūrį. Bet vieną rimtesnę partiją, kuri turi balsą ir daro spaudimą. Ir galbūt kada nors pateks į Seimą ir į valdžią. Tai pirmas žingsnis – turėti tą poziciją. Ir čia jau nemenkas darbas – išryškinti tą poziciją, turėti gerų argumentų, tokie, kurie galėtum ir į televiziją nunešti, ir nebūsi nušviltas ir neišjoks savęs. Arba nepriims, jeigu jį neduosi pinigų. Arba ne. Šiuo metu blokada. Nors tautinė valstybė gali tavęs pakeisti. Kitaip nieko nebus, nei konservatorių, nei socdemų, nei... Ne, reikia užmiršti visas. Visas. Tai, jeigu valdžioje tie tautininkai, o kokiu būdu į valdžią tie tautininkai? Yra dar viena idėjinė partija, tai taip, Paleckio. Bet ar tik jie daugiau balsų gavo? Daugiau gavo, maniau, koalicija, jo. Aš manau, kad daugelis tų dalykų, kur kelia Paleckis, turėtų tautininkai kelti. Apie algas, apie, nusakysim, autobusų maršrutų sumažymą, apie šildymą. Jau žinau, kad kalbama buvo seminarų. Tai čia socialinė teisingumo idėjas, ta prasme, daugiau. Teisingumo, reikia, kad būtų pinigų pirmiausia. Reiškia, tautininkai turi kažką tai išnekinti, kas būtų tai pramonė, gamyba. Bet jeigu kalbėsim vien tik apie socialinius dalykus, tai tada mes pasidarysime socialistais. Bet reikia įrodyti ryšį tarp nacionalinio savarankiškumo ir ekonominės gerovės. Ir šitą, čia buvo mano pagrindinis tikslas, kodėl čia atvykau, norėjau tą medžiagą čia jums paskleisti tarp jūsų, pasėti kelių idėjų gal ir paruoštumėm, gal ir kartu tokią koncepciją. Nes šiaip propaganda yra kitokia.
kuo daugiau internacionalumo, tuo geriau. O iš tikrųjų nėra. Kuo daugiau internacionalumo, tuo daugiau viena lytiškumo, nelankstumo, priespaudos centralizuotos valdžios. Ir antidemokratija be to. O jeigu nori tikrai demokratiją, tai reikia išskaldyti. Tai man tai... Tautininkam reiškia kiek ne apie demokratiją, o apie lygiaverčių asmenų visuomenę. Nes demokratija vienintelė santvarka, kuri daro įmanomų dalykų kriminalų užimt valdžią. Kadangi minę nupirkti labai lengva. Tai dabar sakykite, reiškia, mes keliam tautą pirmoj vietoj. Taip, demokratija... Ir apie santvarką patojina. Mes lygiaverčių asmenų negeliam. Bet jums aukštesnių lygio asmenų negeliam. Čia mes reikėtų. Keitimo, kurį pakeisti ją. Ir ypač labai svarbiausias dalykas yra ekonominės dalykas programos. Tai kaip tik aš manau, kad būtų naudinga jums bendrauti, sudarant tą ekonominę dalį. Jo. Būtų įdomus klausimas gal, bet kiek aš dabar matau, tai ekonominiai dalykai tokie daugiau ad hoc yra. Surandama vieną temą, apie ją kalbama, apie šildymą, pavyzdžiui, jo kainas, ar dar kitą, bet reikia požiūrio dėl globalizacijos irgi, dėl Eurosąjungos, dėl integracijos ir taip pat reikia iškelti tą nacionalinės ekonomikos tą svarbą. Tai jau čia konceptualiam lygiai, aš nežinau, ar, nu aš poną Rūdį nelabai pažįstu asmeniškai, bet taigi, ar sudaryti programą yra pas mane, ten nieko nevėjo. Europos Sąjunga mes esame, tai yra ta programa. Na jo. Europos Sąjunga mums neduoda jokios ekonominės laisvės. Mesgi negalim ginti savo ekonomiką. Taip, bet 15% žmonių labai gerai gyvena, ir jie labai stiprus ir galingi. Na jo, juk visuomenė gali suvartoti tiek, iki pasigamina. Ja. Jeigu jį vartoja daugiau, tai skolinti. Mūsų gamyba sunaikinta, fabrikai ir drastyti. Yeah, yeah. Reikia atstatyti gamybą pirmiausia. Yeah. Ir pats pradinių dalykas. Dabar bet vis tiek, kad prasme, ko... Ponas Tavižien, bet iš tikrųjų tai reikėtų daugiau kaip pažįstukti ekonominio, daugiau link kairės, link dešinės. Iš vis tiek, ar didesnės valstybės vaidmuo. Ne, tai yra svarbu. Manau irgi daugiau kaip socializmo daugiau. Gana toli kairė, bet... Pavyzdžiui, per tą laiką, kai nedalyvavau politikoje 10 metų, tai teko ir skaityti Maceiną, katalikų ideologas, apie buržuaziją jis rašė. Tai, nu, biški, skandalinga gal skamba, bet jis labai sveikų dalykų pasakė, kad kapitalas ir turtas kaip toks tai nėra šventas dalykas, nėra absoliuti vertybė, o jinai yra dabar. Dabar viskas sukasi aplinkui. Asmeninė. Dabar, reiškia... Bet ta asmeninė vertybė, nu, tas turtas, tai niekis yra, jeigu nėra sveikos visuomenės aplinkui. O būtent dabar tas perdėtas akcentavimas to privataus kapitalo, privataus turto, naikina visuomeniškumą. Jo. Ir galiausiai ir tas asmeninis turtas nieko nereikš. Nebent, na, kokiai nors... Kolumbijoje apsitveręs tvoromis ir privačią savo apsaugos kariuomenę turi ir gali važiuoti konvojais į darbą ir apsipirkti. Iki to laipsnio gali ir atsirasti padėtis. Tai čia irgi akcentuota ne tiek ekonominiai dalykai, bet tie principiniai. Jeigu nėra stipri tauta, stipri visuomenė, tai negali ir būti stiprios firmos eventualiai. Gali būti išimtis. Bet anksčiau ir vėliau nutems tas turtingas firmas, turtingus asmenis žemyn. Jeigu aplinkui vien skurdas, šiukšlės, betvarkė, nusikaltimai, smurtas, jo. Arba nesitai spūrkų, nėra tvarkos, nėra teisingumo. Bolivija atgimė tik todėl, kad susikūrė savo žmonių verslininkų grupuotę. Bolivija atskirtai yra nuo arčių. Gal tas jai padėjo, bet tarp kitų daugiausiai indienų irgi savo rasės. Bet aš neturiu atsakymo, kodėl Lietuvos verslininkai yra tokie, nu, antivisuomeniški. Kodėl? Iš kur tas atsirado? Reikia suprasti. Nes aš taip pabaigsiu. Nes aš mano ryšiai su verslininkais, su panašaus sluoksio žmonėmis išeivijoj, tai mano patirtis visai kitokia. Ten
garbės reikalas yra kažkiek padėti, kažkiek paukoti, nu, susilaikyti, nu, neplėšti. Paprastas dalykas, tai yra laukinis čia... kapitalizmas, turi pereinamas toks, kai gaunasi etapas. Nes žmogus pradžioje jis neturėjo nieko, o dabar jis gavo daug. Tai tiesiog tas godumas dar nors apkauti. Jis apsvaigęs. Yra pagrindinės... Daugumos lietuvių savybės, godumas ir pavydas. Nu čia lenkų savybė, nenustok lietuvių tautą šmeišti. Vėl antrą kartą girdžiu nesąmonę. Įsikarščiuok. O kaip, durnas, jūs amžinu gleną lietuvių tautos nepažįstat. Aš kaip, jeigu mūsų tokį ir būtų seniai, mūsų lietuvių nebūtų lygę nekiek. Man dėl kapitalistai pinigų neduoda tautą. Kapitalistai nėra, visų pirma, tai yra už tautos ribų. Čia Lietuvoje kapitalistų pilna. Man te, jeigu galiu pertraukti ginčius. Galima. Tai man teko Bahamose porą metų gyventi ir dirbti, tai tada turėjau ir susipažinti su negrų maždaug mąstymu. Nes ten, aišku, dauguma negrai, jie politinė klasė sudaro. Yra baltų, jie verslo klasė sudaro. Bet matosi labai stiprus ryšiai su Amerikos negrais, su kitų Karibų salų negrais. Na ir skaičiau jų rašytojus, jų mąstytojus. Ir labai, kartais labai įdomus panašumai. Atleiskit, kad tai sakau, su lietuvių padėtim. Jo. Tai toksai Malcolm X, nacionalistas juodžių, irgi rašė savo knygoje, kad juodėjai tai yra kaip krabai, jie viens ant kito lipa, kad iš tos bačkos galėtų. O jeigu koks vargšas juodis staiga pasidaro turtingas, tai Dieve apsaugok, jis bus toks bjaurus, toks egoistas. Nes žmogus save matuoja pagal tą, kur jis buvo. Jeigu jis buvo labai žemai ir staiga jisai šoktelėjo. Iki ten alpių lygio, jis nebeturi ryšio su realybė, jis nebežino, kas jis yra, jis nebežino realios padėties, jisai pasidaro, nu, bjaurus nepaprastai. Daugiau. Ne visokia tarp negrų yra kiti. Jis yra visuomenės narys, jam nieks neleidžia išsikyti. Kodėl Pietų Korėja, Japonija, kodėl pasiekė aukštumų ekonomiją? Todėl, kad mokėsi iš europiečių bendravimo. Jo. Europietis yra laisvas žmogus. Europiečio kaip nepersiekia iš paskos, bėgioja niekas, nebėgioja. Europiečiai žino normas ir jų laikosi. O kodėl europiečiai tokie stiprus? Dėl to, kad jie visus šimtmečius viens prieš kitą konkuravo. Nieko panašiau, čia Vokietija 200 metų vieni kitų žudė. O visi kiti nieko. Nekonkuravo. Konkurencija tai... nuveda į karus, ir isterijas, ir žudynės. O karas yra variklis progreso? Yra kažkokias gyvenimo normas, jeigu laikosi normų, viskas tvarkoja. Ne, tai visuomenė, kai turi konkuruoti su savo kaimynais, tai turi pasitempti. Konkurencija čia... Ir visa 19 amžiaus istorija rodo, kaip vokiečiai, anglai, prancūzai, na, italai, rusai irgi, kaip jie stengiasi sustiprinti vidinę tvarką, vidinę drausmę, vidinę kovingumą. Stengtis, aš nesakiau, kad pavyko, stengtis. Vienintelis mums pavyzdys yra Vokietija. Praktiškai be kolonijų. Ne tai kaip prancūzų anglių. Yeah, savo darbų, savo žmonių grupuočių sistemą, savo sąveikos metodais Vokietija iškylo. Ir teisingai sutrynė visiškai, Vokietija nieko neliko, po karo vėl Vokiečiai atkuto per 10 metų. Aš sutinku, kad Vokiečiai pirmauja, bet kiti irgi labai toli nuėjo. Anglai, pavyzdžiui, pramoninė revoliucija pradėjo ir iškylo iki tokio... Tokias padėties, kad valdė pasaulyje. Jeigu turėjo penktą dalį pasaulio žemynų ir iš jūsų medžio, tai anglai nepavyzdys. Tai šis tas. Ne, tai pasiekimas yra. Ko neįmanomas be vidinio susitarimo, susistigavimo, disciplinos. Vat, aš tik tą Daniją ir Vokietiją. Aš nenorėjau iškelti kokį vieną šalį, bet norėjau visą Europą paimti. Po karo Švedijoje, Europa sporto sąlygų daugiausiai puola, kad tai tik mūsų gyvenime buvo. Nacionalizmą, tai jis yra ir visas moralinis santvarkos pagrindas. Jeigu, arba firmą paimkit, jeigu nėra konkurentų, tai ta firma pasidaro monopolistė. Kai pasidaro monopolistė, jinai jau silpsta praktiškai. Tai reikia kai kuriais atžvilgiais net ir padėkoti, kad yra priešų. Kad tu turi priešų, turi konkurentų, nes kitaip pradėsi snausti ir... Reikia tvarką daryti. Kodėl smetonos laikai? Jo. Jau užpakalys. Jo. Bet tai toks socialdarvinizmas yra irgi vis tiek iš tikrųjų. Jo, bet aš manau, kad jis turi... Į gerą tas nenuveda, į nesažinimumą nuveda. Tai socialinė gerovė, kas ją atvedė?
Būtent vokiečiai, o kas? Junkeris, Bismarkas. Pati reakcingiausia pagal bolševikus. Nebūtų klasę. Jokių darbo įstatymų, nebūtų profsąjungų, jeigu nebūtų Musolinio. Ne, kartą dėl tai Musolinio skaitėt. Dar nebuvo, Bismarkas anksčiau buvo. Bismarkas anksčiau, jo, bet, bet Bismarkas šiolaikinė, visa civilizuota. Daugiau davė darbininkijai, negu visi kiti tie veikėjai. Italų korporacija. Jo, ir kodėl jis darė, nes jisai suprato. Iš ačiū knygoje, ekonominės doktrinos. Tai Musolinis mokėsi iš Bismarko, bet pirma buvo. O Bismarkas. Bismarkas, jo. O paskui Musolinis dar ir karo. Negimęs buvo, ar pakūdytis. Jokingiausia, kad Engelso, kai paklausė, kaip įsivaizduoja socializmą, jis atsakė, nu kaip 19 amžiaus dabartinė, reiškia, Vokietijos valstybė. Atsiprašau, tobulesnis nebuvo. Panašių renginių dabar jūs čia pirmą tyką, jūs jau daug jų turėjo po Lietuvą važinėdamas, ar čia toks pirmasis bandymas. Eitinėse dalyvavau. Nuo kovo 11 paskui tankas suorganizavo tą protestą prieš sovietų tos paminklus. Tai truputį jau pradedu, jau žiūriu, nu, dairaus. Norėtųsi dalyvauti, bet labai norisi arba kolektyvo, grupės, ar, sakysim, frakcijos, arba net visos partijos, kuri panašiai mąsto turi tos pačius tikslus. Dabar jūs 20 metų Lietuvoj. Ir matot, iki ko atsiridenom, iš esmės per tą 20 metų užaugo čia šitas jaunimas. Jis da, jau naujoji karta prie jūsų užaugo. Tai dabar kaip jūs įsivaizduojat save ir galima Lietuvos ateitį, kad po 20 metų, kai jau šitas jaunimas bus žilas, kas turėtų būti, kad po 20 metų kitaip būtų? Aš net bijau galvoti, kas bus po 20 metų. Jeigu nieko nedaryt, jeigu nieko nedaryt. Žinot, aš išmokau negalvoti apie stomatologus, kai reikia plombą tokį įtaisyti, nes anksčiau tai galvodavo ir bijodavo ir bijodavo. Tai sako, nu, bailys 10 000 kartų miršta, o dar esu žmogus į vieną kartą. Tai išmokau kai kurios nemalonius dalykus į šoną atidėti. Dėja, Lietuvos 30 metų ateitis ar 20 metų patenka į tą kategoriją, kur man labai skausminga net pagalvoti. Aš nenoriu galvoti, bet aš norėčiau ką nors daryti, kad nesulauktumėt. Norėtumėt, bet kol kas neturit aiškios vizijos ir, taip sakant, tuo vedliu, arba tam tikrus žmonės, arba save, arba dar ką nors kitą, kol kas... Kolega minėjo, jeigu ekonominė programa bus prašymą, galima pabandyti čia, gal tas susikabins. Aš šiaip iš tikrųjų, jeigu aš pašokot pertraukiu, iš tikrųjų, dabar mes buvome marksistų tam susirinkime čia, kur maišėme iš tikrųjų. Jie yra labai įdomiai dirba, pavyzdžiui, vakarų Europoje, kaip jie dirba. Jie dirba per posas, per universitetus, jie ugdo savo žmonės ir visur infiltruoja visas sistemas. Visose universitetuose jų yra, ta prasme, visose leidiniuose, jie užsiima viską, po truputį skleidžia savo ideologiją. Kodėl mes taip negalim, pavyzdžiui, padaryti? Dar aš pasakysiu apie šituos. Jie nieko teigiamo nesako. Aš turėjau dar, gal retas kas esą turėjo tokią patirtį, aš iš arti turėjau reikalą su kriminalu. Jų yra, aš maniau, kad jie yra tiesiog padaužos išsikirpę, žinau, ne. Finalas pokalbio baigėsi tuo. Jūs ten geri, jeigu esat ir mes turim būti tokia, teisė būti blogi. O kodėl? Jeigu yra šviesa, turi teisę būti tamsa. Jeigu yra geresi, iš keturi teisė būti blogi. Tai va šitie, va, socialistai šitie, jie tik kritikuoja mus, jie nieko neteigia. Atkreipdėmėsi, nieko neteigia. Jo, bet manau, kad jų pranašumas tas, kad jie turi ideologiją, o tautininkai dar... Jie specifinį gyventojų sluoksnį turi, kurie, va, kaip ir krikščionis, daryk ką nori, tik nieko nedaryk. Gali turėti gerą ideologiją, bet jeigu nesi veiklus, matot, yra vienas dalykas. Nenuvažiuosi, reikia visą komplektą. Gerą ideologiją, gerų žmonių, aktyvių. Yra tik tai vienas dalykas su nacionalizmu įdomus dalykas, jis yra labiau tokia jausminė ideologija. O jausminė ideologija, tokias rėmus labai sunku įdėti, tokias dogmas. Tai aš bandžiau tuose patriotų straipsiuose būtent išdėstyti nacionalizmo ideologiją, bet ten, kur daugiausia tos ideologijos buvo, tai mažiausiai skaitytojų, mažiausiai komentarų, mažiausiai patiko. Bet būtent aš 10 metų tuo ir užsiminėjau. Kaip tos jausmus distiliuoti į mąstymą, į idėjas, ir priejau, nuo Nyčės, nuo galios sėkimo. Žmogus, kaip ir kiekvienas sutarimas, siekia galios.
gali pačių įvairiausių formų, ypač žmonių, nes žmogus turi fantaziją, jis reprezentuoja pasaulį ir tada na, jis gyvena. Aš buvau sukrėstas kaip kriminalas vartoja jau naujo testamentą. Jo. Svarbiausias punktas tam testamente jiems yra, jo. Kad pateisina blogio buvimą. Nu, aš jiems atsakau, mes europiečiai esam poliarinės pasaulydžios, pas mus nėra dualizmo, jo. Pas mus yra tik taip ir ne kitaip. Dar vienas dalykas, galima tą patį Alantą naudoti irgi. Tai centre yra individas ir individo galios sėkimas. Individas negali būti stiprus, negali būti laimingas, turtingas. Keistus kompleksas galios. Jeigu leiskite... Normalų žmogus ieško kompanijos, ieško sąveikos. Aš nebaigiau, jūs dar neleidžiat man sakyti. Tai žmogus siekia galios ar laimės turto, bet jis tą padarys tik tai su savo bendradarbiais, su kolektyvu, su šeima, su darbo kolektyvu ir galiausiai su tauta. Ir viskas tas lieka konkurencinėse rėmuose, nes žmogus yra dinamiškas, jis yra energija pirmoje vietoje, o energija negali stovėti vietoje. Visą laiką energiją reikia veikti, kaip nors stumti, pakeisti, pasimti. Užtat žmonijos negali būti kaip idealas. Nes visą laiką bus konkurencija žmonių. Jau buvo, arba galime vartinti interesų grupės, tarkim. Buvo pasiekta pasaulio suvienimas romėnų laikais, beveik praktiškai. O kas tada gaunasi? Tada gaunasi vidinė kova. Tada, kai nėra išorės priešų, turtingieji ir valdantieji, galingieji, tada daugiau galios savo gauna ir spaudžia savus. Ir galiausiai pats neišsilaiko. Geriausiai išsilaiko, kai yra sveika įtampa, kaip ir buvo Europa. Štad Europa tiek daug padarė pasaulyje, daugiau negu bet kokia civilizacija, ar rasė, ar kaip norite pasakyti, dėl tokių susikloščiusių sąlygų, kad visą laiką ten įtampa, visą laiką reikėjo pasitempti prieš kaimynus. Nu ir užtad kilo ir ta tvarka, ir ekonominė gerovė, ir galia. Kol galiausiai neatsirado kitų kontinentų tai, žinot, dalios ir jos tada Europą pasidalino. Jūs dabar taip paaukštinat Europą, galbūt dar rastumėt motyvų ir Amerikai paaukštint ar kuriam nors kitam kraštui. Bet vis dėlto tai nėra modelio, pagal kurį galėtų visuomenė to daryti, o atvirkščiai jūs minit, kad tai yra ridenimasis į prarają. Gal, nu, kad nežinau, kad nėra idėjos geros. Tai aš ir nesėdėjau vietoje, tai aš ir bandžiau tai pasidėjęs kurti, tai bandžiau patriotuose pateikti, nu, kažkiek susidomėjimo buvo. Kai labai jūs Lietuvoje tokio būrio neturit aplink savai, kaip to geometriniai progresijoje. Reikia mokėti, nežinau, reikia turėti patirties ir sunku pasakyti, ar aš pajėgus tą padaryti. Bet kai ką, bent aš galvoju, jeigu nepavyktų suburti būrį žmonių, tai bent jau idėjas pateikti ir tą pradėjau daryti. Tai jeigu kam įdomu ideologija, tai sakyčiau paskaityti tą seriją 8 straipsnių patriotė, kur yra mano parašyti. Ten bandžiau nacionalizmo idėją pateikti kaip konkurentą su socializmu, marksizmu arba globalizacija. Ir jo pirmoji vietoj stovi individas. Ne? Nes visi dabar esame individualistai, vis tiek jau paveikė mus, tai gal pradėkime nuo to, bet grįžtant prie kolektyvizmo. O kokį leidinį jūs čia pasakėte? Čia internetas. Patriotai.lt yra toks portalas. Ten įrašote autorių ir tada išmes visas ten, kur parašiau. Bet ten buvo serija, jos kiekviena turėjo būti susijusi su kita. Aš kažkaip tikėjams, kad daugiau bus diskusijų dėl to. Vieną priežasčių, kodėl šiandien atvykau, tai norėjau priminti šitą ir gal pagyvinti tą diskusiją. Nes jūs